O jūs, mėly klausytojai, nekeiskite savo... 10 geriausių. Kas tai? Balsuok internete www.fm 99.lt 10 geriausių. Sveiki, gerbiamieji, 10 geriausių lietuviškų kūrinių skambės šią valandą. Stengsimės kuo daugiau jų pagroti. Dabar sveikinuosi su Lietuvos balsas vaikai nugalėtojų Džiugu, kuris neseniai pristatė savo debiutinę dainą Ryte. Na ir kaip dabar, kuom gyvena pats Džiugas? Sveikas, Džiugai. Labą dieną. Taigi, ką veikia dabar Džiugas? Nes žinoji, kaip būna ten TV projektai, padaro garsenybėmis, o po to žmonės imsta ir dingsta lyg bermundų trikampyje. Tai ką veikia dabar šiandien Džiugas? Na, aš labai stengiuosi į šešėlį nenulysti, nes tiek turiu ir puikią komandą, kuri su manim dirba ir tiesiog, na, aš manau, kad tai net neįmanoma. Tai va, tai labai, labai džiaugiuosi, kad pavyko pirmą dainą išleis ir čia tikrai bus ir ne paskutinė, tikiuosi, ir galbūt ir net geresnių, aš esu to net įsitikinęs galbūt. Mhm. Vadinasi, jau yra ar ne tokių dainų paruoštų, kurias dar turėsi įrašyti arba jau net įrašinėjai? Dar ne, bet aš turiu labai gerą nuojotą ir labai man dabar jinai, mano, man nemeluoja. Aha, va kaip čia yra. Gerai, ką dar be dainavimo dabar veiki? Kai dabar mokusi, žinoma, kaip ir klauso 15-mečiai ir labai stengiuosi, mokinuosi sudaryti... Sudėlioti visą laiką, viską, ką man reikia pasidaryti per dieną, nes pasisčiau programėlę tokią. Ir jo, tai dabar grįžtų namo dažniausiai 5, kas yra, nu, vėlokai palyginus su tais mano metais. Ir grįžęs namo, namų darbai, dainavimas, šokis ir tada tik tai sportis. Kas pasikeitė po laimėjimo Lietuvos balsas vaikai? Kaip suprantu, labai pasikeitė ir darbo prisidėjo. Labai prisidėjo darbo, bet visi man labai patinka ir aš jo labai noriu. Tai pasikeitė visas gyvenimas labai daug per metus ir, žinoma, jį pakeitė Lietuvos balsas. Tai, bet pasikeitė labiausiai turbūt tuom, kad aš dabar turiu didelę galimybę, didelius, nu, nedidelius, bet didesnius šansus žymiai savo svajonę įgyvendinti ir tapti pakankamai žinomų dainininkų. Ir leisti dainas, tai, bet aš jau labai esu apie jos, nes jau savo dainas išleidęs ir, na, taip. Kalbant apie tą svajonę, kiek pasikeitė tavo paties požiūris ir supratimas apie dainavimą, apskritai apie didžiąją sceną? Anksčiau kai žiūri kai kitus, tiek scenai būna, tai... Atrodo, kad nėra ten labai ko jaudintis, ten, pavyzdžiui, kodėl jie taip sklysta, kodėl jie čia taip kažką antrą ar pirmą daro, bet kaip pas užlipi į sceną, tai tada jau supranti viską, nes kojos dreba visos, balsas irgi dreba, bet svarbiausia, reikia mokėti, kad baimė tave neužpultų. Ir su tavęs neužvaldytų, nes tada, jeigu tu leisi tai padaryti, bus tikrai nekas. Tai čia yra išmokstamas labai dalykas ir manau, kad visi tą gali išmokti. Ir jo, tai čia toks vienas iš dalykų būtų. Kas labiau slegia ir tą, na, baimę, adrenaliną, apskritai viskas sukelia, ar tas toks žvilgsnis nuo scenos į tą tokią didelę erdvę ir žiūrovus, ar žinojimas, kad tave stebi labai profesionalūs atlikėjai, prodiuseriai ir visa kita? Manau, kad gal tas labiau stebėjimas, kad nesusimauti, nes vis tiek tokie su patirtim žmonės tiek manis žiūri ir svarbu tikrai padaryti gerą įvaizdį, ypač su tom kėdėm, kai ten jau visiškai, tarsi, reikia padaryti gerą įvaizdį visuose etapuose. Jo, tai, bet, o tas pats dalykas kaip studija, tai jisai yra ne studija, bet filmavimo visos aikštelės. Tai čia yra visiškai, man asmeniškai kaip tik jaudulį numačintas dalykas, nes
Nes labai gražu. Nes man tiesiog yra labai gražu ir labai nuramina. Kai dar supranti, kad ten tu filmuosies ir tave ten rodys per vatas kameritės, tai tada iš jūsų yra wow. Tai aš visiems dar siūlau dalyvauti tos balsė, dar savo nuomonės nekeičiu. Labai gerai tai yra girdėti. Taigi, apie dainą ryte. Debiutinis tavo kūrinys. Šią dainą parašė Giedrė Kilčiauskienė. Ir kiek žinau, ji iš pradžių taip skeptiškai žiūrėjo į tai, kad turėtų parašyti ne sau, o kažkam kitkam dainą. Taip pat dar plius sako paaugliui. Bet pavyko tau su ja pakalbėjus ir sako labai gerai išsakei, ko tu nori, kokio kūrinio nori. Tai kaip čia taip viską, na, tiesiog pavergiai galima sakyti Giedrė? Na, labai džiaugiuosi, jeigu aš labai prisidėjau prie šito. Aišku, aš ne vienas prisidėjau prie to įkalbinėjimo Giedrės, bet aš ko prisidėjau, tai yra, kad tiesiog aš papasakau, apie ką noriu, kad būtų daina. O tai yra apie mergaitę, kuri išnyksta sapnuose. Tiksliau, kaip tik atsiranda sapnuose ir ryte jinai išnyksta. Ir aš vėl laukiu kitos dienos, kol vėl ją sutiksiu naktį sapnuose. Tai Giedrė labai patiko šitą idėją ir kaip pati sakė, kad tada labai žodžiai gražiai greitai dėliojos, žinant apie ką rašyti, tai gal tas labiausiai ir padėjo. Bet iš tiesų, aš dabar galvoju, tu sakai, ta atsakomybė taigi yra beprotiška. Giedrės Kilčiauskinės atlikti sukurtą dainą, nu, sakai, ką nori, tai ne kiekvienam tokia garbė atitenka, bet ta garbė turi ir žiaurę naštą. Tai kaip suprantu, ir čia Giedrei viskas patiko, tavo atlikimas, išpildymas 100%. Aš labai tikiuosi, jinai tiesą sakęs man labai padėjo su vokalu, genai studijoje įrašinėjant. Nes mes ten nemažai valandų praleidom, nes jis yra labai gera vokalo mokyti ir man nemokama kaip ir gavas kitų pamoką pravedė. Tai labai džiaugiuosi tuo ir aš labai, labai tikiuosi, kad jos nenuvyliau ir jos tas rezultatas, kuris yra geras. Taip pat teko padirbėti, kaip ir minėjai, ir filmavime, ir čia laukia ir šokio judesių mokymo procesas, bet jis, kiek žinau, irgi vyko sklandžiai, be jokių ten iššūkių, bent jau tau pačiam. Kiek čia jau supratau, kad, na, filmavimo aikštelė, video klipų filmavimas, tai tau bus ta fazė, kai tu galėsi jau sakyti viskas. Belieka pats malonumas, daina įrašyta, dabar pats desertas, kuris tau patinka. Tai kiek klipe ryte filmavime pavyko viską atskleisti. Jau labai tiesingai pasakėt, kad va, klipas va, čia buvo man pati mėgstamiausia diena ir tos dainos dalelytė buvo labai labai atsipalaidavo, buvo labai smagu, tai jokių realiai nebuvo nesklandumų, tik tais, kad buvo dedasuota. Tai dažnai užsodavo saulę, bet tas tos debesis irgi labai mums labai padėjo, nes yra žodžiai dainoji kailyje ir pradėjo lyt dėl debesų, bet labai trumpam, kas yra labai gerai. Tai mes vienu nufilmuoti tokį klipą kailyje ir labai atrodo, kad netikra per tą video, nes to, kad pila, nes saulė šviečia, bet lyja vis tiek rapnoja. Tuo pačiu dar labai pasisekė mums užgauti oro balionus, nes irgi yra tekste žodžiai spalvoti balionai. Ir mes nuvažiavom į Tauro kalną ne dėl balionų, dėl sulėlėdžio, bet va tai pavyko užgaudyti, kad dienai paėmė balionus. Klausyk, džiugai, tu esi laimės kūdikis, galima taip sakyti? Aš save tikrai taip galėčiau traktuoti. Na ir pabaigoje, tai kas ateityje tavęs dabar laukia ir daina ryte pristatyta, čia kaip tu ir sakai, stengiasi, kad tavęs nepamirštų, nes labai lengva, ar ne? Viskas, Lietuvos balsas vaikai praėjo, ta euforija įvyko ir po to jau tau ant kulnų lipa, tuoj pradės lipti kiti, tai vadinasi, kaip tu sakai, na reikia stengtis, kad tavęs nepamirštų, daina pristatyta, ką toliau? Kas toliau? Čia man pagelbės labai mano komanda, žinoma, ir tikrai aš esu teikęs tikinęs, kad išleisim dar dainų ir ne vieną, ir galbūt dar su klipais, ir taip dabar dar laukia Techtopo LNK renginys toks,
Tai įsijunkite būtinai lapkričio 7, jeigu neklystu, jeigu klystu, atsiprašau. Tai lapkričio 7 ten pasirodys, atliksiu irgi savo ryte dainą. Ir jo, ir viskas kaip ir. Daina ryte netrukus nuskambės mūsų eteryje, dabar labai trumpai mūsų klausytojams džiugai pasakyk, kaip rytas prasideda pas patį, ką džiugas veikia ryte, atsibunda ir... Atsibundu, pasapnavęs labai gražius sapnus ir tada ruošiuosi mokyklą, atsipūsiu pavalgau ir lipu autobusą ir tada rytas jau išnyksta. Kada? Kada nubunda džiugas? Džiugas nubunda dažniausiai 7:30. O, tai aš galvojau, sakysi, kokie 7:30, tai dar viskas normaliai. dar palyginus tikrai normaliai. O pats esi mėgalius, tas, kaip ten, vyturys ar pelėda? Aš labai mėgalius, va dabar net buvau, va dabar prieš pokalbį nusnaudęs keliom valandom. Labai mėgau. Gerai, tada mes tave paleisim toliau miegoti. Dar kartą sveikiname su debiutinė daina ir lauksime naujų darbų iš tavo įrašų studijos ir, kaip suprantu, labiausiai iš filmavimo aikštelės. Šiandien ačiū už pokalbį. Su gera, ačiū jums. Iki malonaus, mes kalbėjome su jaunųjų atlikėjų džiugu, o dabar mūsų radio eteryje skamba daina ryte. Už ją balsuoti galite mūsų internetinėje svetainėje fm99.lt. Rašo mūsų vardus, aš nenoriu nubūs, mes abudu suprantam. Tai ryte išlyks, tai ryte išlyks, tai ryte išlyks, o kokios pasilyks. Tai ryte išlyks, tai ryte išlyks, tai ryte išlyks. Tavo vardą tariu, o nubūdęs rytais pamirštų bent vienintelį kartą. Leis man suprasti, kas tu, leis man parodyti tau, kaip iš miesto pakyla spalvoti balionai. Leis man sėdėti apkabinus tave kalnų parke. Lošti kortomis su tavimi ir pralošti vien tam, kad galėčiau matyti tavo šypseną saulės šviesoj. Nes tai ryte išnyks, tai ryte išnyks, nes tai ryte išnyks, tai ryte išnyks. Internete www.fm99.lt 10 geriausių.